Miške vyks visuotinė talka. 6 valandą vakare visi žvėrys susirink su savo įrankiais. Nu, kas kibirą atsineš, kas kastuvą, kas grėblį, o lapė su čiužiniu atėjo. Nu, matrasu kitaip. Liūtstai pasižiūrėjo, sako. Ryža, tu ką? Visai pablūdai. Nieko nežinau, pati girdėjau, kai vilks sakė. Jei kas nedirbs, tai tą išdulkins. O man ant žemės negalim. Man radikulitas. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.